Tuzinas. Sveiki, LRT radijo klausytojai, prie mikrofono Ignas Glėjus, čia laida Tuzinas ir mes kaip ir kiekvieną savaitę laidoje nagrinėjame įvairiausias temas, įvairiausias potemės, visada jų būna 12 ir šiandien laidoje mes pakalbėsime tokia tema, kuri man atrodo aktuali kiekvienam žmogui, nes kiekvienas žmogus savo gyvenime susiduria su gydytojais, susiduria su medicina, vienai par kitaip serga ir mes šiandien pakalbėsime apie tokį paciento, gydytojo santykį, pakalbėsime apie psichosomatiką, pakalbėsime apie hipochondriją, jei kas nežinote, tai hipochondriją galima galbūt versti kaip per didelį susirūpinimą savo sveikata. Ir apie tai mes pasikalbėsime su šeimos gydytoja, psichoterapeute Juste Latauskiene, kuri užsiima medicinos praktiką, bet tuo pačiu labai daug rašo apie savo medicinos praktiką, apie santykius su savo pacientais, apie keistus įvykius ir juokingus įvykius, jis rašo savo socialiniam tinkle. Visų pirma, laba diena. Sveiki. Jūs esate ir psichoterapeutė, ir šeimos gydytoja, ir man visą laiką susidūrus su gydytojais, kurie yra ir psichoterapeutai tuo pačiu, man iškyla klausimas, kas nulemia gyvenime, kad visgi neužtenka vien tik to biomedicininio požiūrio ir pasirenkama na, psichoterapija, kažkas tai visiškai kitokia šaka. O, koks šūnas klausimas. Labiausiai nulemia pacientų poreikis. Aš tai buvau pirminiai grandyje, tai reiškia, kad pacientas asmuo gali kreiptis tiesiai į gydytoją. Jisai pats nusprendžia, kad štai jam reikia gydytojo. Ir mano, kaip specialisto darbo objektas, nėra, tarkim, konkretus atvejis, nėra kažkoks organas, o yra, jeigu taip galima pasakyti, situacija ar apskritai tiesinis kontaktas su žmogumi. Tam, kad galėčiau tą daryti, tam, kad galėčiau praktikuoti mediciną taip, kaip įsivaizduoju, medicinos pasaulyje šitam laiptelėje esu, man reikia tam tikrų įgūdžių, tam tikrų gebėjimų ir labai džiaugiuosi suteiktais Vilniaus universiteto šeimos medicinos įgūdžiais, bet jau besimokydama pastebėjau, kad yra poreikis ir daugiau žinių ir gebėjimų ir kai jų trūksta, tai kenčia ne tik tai pacientas kaip paslaugos gavėjas, kenčiu ir aš kaip gydytojas. Tada bandau kažką išrasti, kažką sugalvoti. Na, o kai gydytojas bando užsimti, pavadinkim, kūrybą, ne visą laiką išeina geri dalykai. Atradau, kad būtent tai, ko dažnai reikia pacientams, ką, apie ką net nežinojau, kad kas tai yra, yra būtent psichoterapinis santykis. Šiek tiek jo taikau savo kasdienį šeimos gydytojo praktikoje. Jis labai padeda man pačiai neperdegti, išlikti geresnį gydytoją. Ir dirbu taip pat privačiai kaip visiškai psichoterapeutas, kur jau tada padeda šiek tiek ir medicinos gydytojo žinios. Pirmas dalykas, apie ką aš ir norėjau pakalbėti, tai vat ir būtent apie tuos pasirinkimus ir man kartais susiduriant su kitais gydytojais, atrodo, kad na, tas biomedicinis požiūris į žmogaus kūną yra gerai, viskas tvarko išmanyti tai, bet kaip jūs manote, gal kiekvienam gydytojui reikėtų na, išmanyti bent dalį tos, ne pačios gal psichoterapijos, bet tų psichoterapijos niuansų ir metodų, nes tai gelbsti, man atrodo, santykyje ir ne su, su žmogumi. Kiekvienas gydytojas šiek tiek ir išmano. Pats to nejausdamas? Jausdamas, nes bazinės psichoterapinės žinios įeina į gydytojo darbą. Kai kuriems gydytojams nereikia to tiek daug, nes pavyzdžiui, na, tarkim, jeigu aš būčiau gydytojas, kuris dirba su stikliukais, žiūriu, ką tenais matau, tai galbūt psichoterapijos man reikėtų, kad aš nenusiminčiau žiūrėdamas visą laiką tik į tuos stikliukus. Tai daugiau man reikėtų. Kuo aš džiaugiuosi, kad Lietuvoje iš pradžių buvo tokia įdomi situacija, kad daug gydytojų nuspręsdavo, kad nebetitinka medicina to, ką jie galvojo dirbs besimokydami, pradėdami ir pavyzdžiui pasirinkdavo psichoterapiją kaip variantą B, kaip analogą. Nebedirbsiu gydytojui, bet vis tiek noriu būti gydytojum, tai tampu psichoterapeutu. O dabar vis dažniau renkasi nuosekliai, kad atitiktų daugiau tą paradigmą, tą požiūrį į tai, kaip jie dirba. Pavyzdžiui, labai daug šeimos gydytojų mokosi kognityvinės elgesio psichoterapijos. Reabilitologų sutinku, kurie mokosi, pavyzdžiui, geštalto psichoterapijos, kur dažnai jie dirba su vienu konkrečiu įvykiu, kad jį galėtų perdirbti. Tai pastebiu, kad Lietuvoje labai daug gydytojų yra dirbantis iš pašaukimo, dirbantis iš įkvėpimo ir renkasi kaip vis daugiau psichoterapinės žinias, mokslus,
metodus ne tiek, kad pateiktų analogą tam, ką daro, bet tam, kad praplėstų. Tai yra, kad gydytojai labai gerai, nu, tikrai mato, kad pacientam trūksta gydytojų ir mato, kad trūksta gydytojo. Antras dalykas, apie ką noriu pakalbėti, yra ta jūsų paminėta kognityvinė elgesio terapija, kadangi jūs esat kognityvinės elgesio terapijos terapeutė, irgi natūraliai kyla klausimas, kaip jūsų gyvenime atsiradusi psichoterapija įsintegruoja ir pakeičia jūsų gydymo metodus. Ar tai labai pakeičia jūsų gydymo taktiką ar diagnostikos taktiką ir tą patį santykį? Turbūt labiausiai pakeitė tai, kad labai sumažino įtarinėjimo, kad žmonėms reikia psichoterapeuto. Nes atrodo, turėtų būti priešingai. Taip, nes toks yra pokštas pas psichikos sveikatos specialistus, kad jeigu nori ateiti pas sveikus žmonės, tai reikia ateiti į psichiatrijos skyrių. Kodėl taip yra? Dėl to, kad jeigu žmogus susiduria su psichinės sveikatos sutrikimu, su jo iššūkiais ir jį gydosi, tai dažnai gydymas būna efektyvus ir jisai jį išsigydo, kitus išsigydo, apskritai tampa labiau kritiškas tam, kas vyksta. Po kažkokios traumos, galbūt niekada žmogus nesportavo, pirmą kartą gyvenime, pavyzdžiui, reabilitacijų atranda, kad sportas visai netoks sudėtingas ir keblus dalykas, kaip jisai galvojo. Tai šitą tikrai labai sumažino ir padėjo pamatyti, kad ko aš visiškai nesivaizdavau, kai nestudijavau medicinos, kad psichiniai sutrikimai, neurotiniai sutrikimai, asmenybės sutrikimai, įvairios būklės ir būsenos, su kuriais dirba psichoterapeutas, turi savo diagnostinius kriterijus, taip pat kaip visos kitos lygos, turi savo tyrimus, kuriuos mes galime padaryti, turi savo gydymus, konkrečius vienus daugiau įrodytus, kitus mažiau, turi pirmo, antro, trečio pasirinkimo gydymą. Ten nėra tiek daug mistikos, kokia galėtų atrodyti, kai nesi su tuom susidūręs. Pavyzdžiui, labai dažna problema yra panikos atakos. Panikos ataka pati iš savęs yra panašus procesas kaip viduriavimas, žaksėjimas. Jeigu ištiko vieną kartą žmogų, gali jį labai sutrikdyti, nebent jeigu jisai turi kažkokius įsitikinimus apie tai, kad kas jam galėtų atsitikti gyvenime ir negalėtų, arba labai specifinė situacija, jeigu atsitiko sutrikimas, dažniau, jeigu tai kartojasi labai stipriai, labai dažnai, ar žmogus pradeda to bijoti. Tai jos labai konkretų mechanizmą turi, kaip vystosi. Jokios mistikos tame nėra. Ją gali diagnozuoti per 5 minutes, tik tai vėliau gali padaryti papildomus tyrimus ar pasižiūrėti, kad kažko nepražiūrėtum. Ir nėra taip, kaip galėtų atrodyti be psichoterapijos žinių, kad čia kažkas, ką užrašo gydytojas, kai nieko neranda. Kaip kartais pacientai taip sunerimsta, man nieko nerado, todėl man užrašė panikos ataką, dirglėje žarną, ar, kaip atminėjote, truputį, tą dar pakomentuosiu, nerimą dėl sveikatos, anksčiau vadinta hipochondrija. Jūs paminėjote, kad pradėjote užsiimti psichoterapiją, supratote, kad jos mažiau reikia nei galvojote pacientams. Kaip atrasti tą balansą? Nes gali būti labai gydytojai, kurie labai žiūri į žmogų kaip į fizinę kažkokią sistemą, kaip į mechanizmą, kurį reikia sutaisyti. O kiti galbūt žiūri į pacientą, kad jam reikia spręsti su psichoterapija. Jo psichikos sveikata yra visų jo ligų priežastis. Tai kaip tas balansas susibalansuoja? Nes manau, kad visokių polių gydytojų būna. Štai čia ir yra tas paradigminis lūžis, apie kurį aš kalbėjau. Kadangi jeigu aš norėčiau kreiptis, pavyzdžiui, pas chirurgą, ne, man tarkim toj, man plyšo apendiksas, aš turiu apendicitą, man reikia išoperuoti. Būtų labai nejauku, jeigu chirurgas pradėtų kalbėti apie tai, kokios mano elgesio, mano asmenybės dalys lėmė, kad aš juo susirgau. Žinoma, taip gali būti, kad tam tikras mano, tarkim, elgesys lėmė, kad aš juo susirgau. Bet ta akimirka tai yra absoliučiai neaktualu, man reikia skubios chirurginės pagalbos. Ir labai daug gydytojų, jie ir turi dirbti gydytojais. Čia yra jų darbas. Psichoterapeutas kartais pacientams, kuriems tokio gydytojo neužtenka, padeda ne per tai, kad jisai kažką išsprendžia, kad tos gydytojas nepadarytų, o dėl to, kad pacientas ateina pas tokį gydytoją turėdamas lūkesčius, kurių tas gydytojas net negali išpildyti. Pavyzdžiui, kad chirurgas, nežinau, pagirs, jog šis apendicitas buvo ypatingiausias jo praktikoje ir pats nuostabiausias. Ir pacientas jaučias labai nuskriaustas už tai, kad nebuvo įvertintas, nes jam pačiam tai juk ypatingas įvykis. Ir kas čia atsitiko? Atėjo chirurgas ir pasakė, akivaizdus daiktas, pagulėk, išspręsim greitai. Ir gydytojai taip gali būti, jisai pavyzdžiui,
gali nusivilti, kad štai jam eina tas pats per tą patį, tas pats per tą patį ir tikisi iš nežinia ko. Na, žmogau, tu juk įsidarbinai, kad tokie atvejai tu. Juk tą mokysi, kad tokius atvejus spręstum. Dar kartą pasikartosiu. Psichoterapeuto gydomos lygos, pavadinkim, taip, gydomi sutrikimai turi atskirus savo diagnostinius kriterijus, turi savo atskirus mechanizmus. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu aš jaučiu skausmą, aš jį galiu jausti dėl to, kad aš sirgu tam tikrą ligą, aš jį galiu jausti dėl to, jog aš tą ligą nesergu, aš galiu jausti dėl to, jog, vat, pavyzdžiui, psichosomatika, jog šis skausmas, kurį aš jaučiu, man yra naudingas, dėl kažkokių priežasčių, kurios nėra fizinės. Bet mano kūnas, jeigu mano psichika negali tos problemos išspręsti, gali man padėti. Lygiai taip pat, kaip pavyzdžiui, jeigu aš turėčiau kūno problemą, kurios aš negaliu išspręsti kūnu, mano psichika galėtų padėti tos skausmo nejausdama. Gydytojui, kuris dirba ir gydytojui, ir psichoterapeutui, nereikia daryti sprendimo, čia dabar vat, šito atveju čia daugiau reikia gydytojo, ar šito atveju daugiau reikia psichoterapeuto iš to, kad tai būtų kažkoks jo sprendimas. Gali matyti, čia reikia chirurgo, čia reikia gastroenterologo, čia reikia priėmimo skyrių, o čia reikia psichoterapeuto. Ir lygiai taip pat, kaip gali būti, kad reikia dėl to klausimo, dėl kurio žmogus atėjo, gali būti, kad reikia papildomai specialisto. Pavyzdžiui, šiuo atveju, kai reikia traumatologo, šiam konkrečiam žmogui reikėtų ir psichoterapeuto dėl to, kas atsitiko, kodėl mums reikia traumatologo. Ne vietoj, bet šalia. Trečias punktas, kuris irgi natūraliai seka visą tai, ką mes čia kalbėjome, tai norėčiau apie tokį pacientų paveikslą pakalbėti ir norėčiau išgirsti jūsų nuomonę, kaip jūs manote, nes mes galime šiaip matyti, kad Lietuvoje vis labiau populiarėja rūpintis psichikos sveikata, tai tam tikra ir mados forma tapo tam tikrame socialiniame burbule, bet ir tą žodį socialinis burbulas neveltai paranaudojo. Ar tai nėra tam tikro socialinio burbulo dalis, kai kiti žmonės iš tiesų lieka, galima sakyti, paraštėse, nes tiesiog jiems yra neprieinama psichikos sveikatos priežiūra kokybiška, kaip psichoterapeutas ir panašiai. Mes turime galimybę, žinoma, savo poliklinikose turėti psichologą, bet jei tu nori kokybišką gauti psichoterapeuto pagalbą, tai yra sudėtinga. Na, čia kaip paklausti, ar galima gerai apsikirpti tik tai brangioj kirpykloje. Taip gali būti, jog priklausimas tam tikrai socialiniai grupiai lems, jo galėsi eiti tik tai pas brangų psichoterapeutą. Gali kartais iškilti klausimas psichoterapijai, kodėl žmogus, kuris turėtų eiti pas brangų psichoterapeutą, neturi pinigų jam. Tai gali būti jo sutrikimo simptomas. Aš kaip psichoterapeutas esu taikius tokias paslaugas, tarkim, avansu, pasakiusi, jog kai pagysi, pinigų pasidarysi, ir tada man sumokėsi iš jų, nes turėsi daug daugiau, negu aš kainuoju. Kaip psichoterapeutas aš galiu tą pasakyti, kaip chirurgas gali pasakyti, kai aš tave išoperuosiu ir tau praeis skausmas, tada, jeigu tu dar norėsi manęs rėkti, kad aš esu skirdikas, galėsi tada rėkti. O dabar klausyk manęs, negyvensi, jeigu nesioperuosim. Lygiai tas pats su psichoterapeutu. Žmogaus pajamos gali būti jo pasirinkimas, gali būti sėkmės dalykas ir gali būti simptomas. Gali būti, kad pavyzdžiui, labai turtingas žmogus kenčia nuo to, kad jis turi per daug pinigų ir prisidaro savo problemų, bandydamas jų neturėti ar bandydamas išleisti. Tai nėra taip, kad psichoterapinė pagalba būtų prieinama tik tai turtingiesiems. Nėra taip, kad jie teiktų tik tai psichoterapeutai. Psichoterapeutų labai ilgą laiką nebuvo, neegzistavo tokia ir žmonija neišmirė ir nepasakysi, kad labiau kentėjo dėl psichinių sutrikimų. Nes gydantis labiausiai dalykas psichoterapija yra psichoterapeuto ir klientų ryšys. Kokia tenais rūšys psichoterapijos, ką jie ten tiksliai veikia, tai čia jau yra kita pusė darbo, bet pirmiausia yra ryšys. Ir puikus psichoterapeutai gali būti dvasiniai lyderiai, puikus psichoterapeutai gali būti kai kurie menininkai. Yra žmonių, kurie net nežino, kad yra gerais psichoterapeutais. Išrado dviratį ir jo važiuoja. Yra tų galimybių. Aišku, egzistuoja mados reikalas, jeigu visi mano draugai eina, pavyzdžiui, pas psichoterapeutą dėl nerimo, tai mane įma nerimas, jeigu aš neinu. Taip. Ir galiu ateiti.
kartais psichoterapijoj tenka pasakyti, tai nieko tokio, tu jiems gali tiesiog sakyti, kad tu lankaisi pas psichoterapeutą, kas patikrins, ar ne? Aš tik laidos klausytėms noriu priminti, kad šiandien laidoje mes kalbamės apie tokią ribą tarp fizinių ir psichikos sveikatos ligų ir kalbamės su žmogumi, kuris tą ribą dažnai mato savo darbe, tai yra šeimos gydytoja, psichoterapeutė Justė Latauskinė ir mes pokalbį netrukus pratęsime, čia laida Tuzinas, likite kartu su LRT radiju. Tuzinas. Eterė laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbamės apie psichikos sveikatą, apie psichosomatiką, tikrai pakalbėsim ir apie hipochondriją, tai yra per didelį susirūpinimą savo sveikata. Na, aš išskyriau tokią, jei vienu sakiniu pasakant, tai ribą tarp fizinės ir psichikos sveikatos ligų ir kalbėmės su gydytoja, psichoterapeute Justė Latauskinė. Sustojame ties punktu, kuris ir vadinasi tiesiog psichosomatika, toks kartais gali pasirodyti mistiškas žodis tiems žmonėms, kurie galbūt nėra susidūrę nei su medicina, nei su psichoterapija, nei su apskritai terminais mediciniais. Tai kaip reikėtų vertinti šį stebuklingą žodį, kuris dažnam gali atrodyti ganėtinai sudėtingas? Kaip gražiai pasakėte, jis tikrai yra magiškas žodis, nes net patys gydytojai nesutaria, ką jisai reiškia. Tikrai taip, aš žinokit, ruoštamasis laidai dar turėjau pasitikslinti. Aš turiu atrodo savo apibrėžimą, o oficialiuose terminuose yra kitas turbūt šiek tiek apibrėžimas. Tai tikrai taip. Man atrodo, kiekvienas gydytojas turi skirtingą apibrėžimą to. Tikrai taip. Kadangi tai sudutinis žodis, dar tarptautinis, tai žiūrint, kaip jis pakliūva į šalį, kurioje naudojamas, kaip pakliūva literatūra, kurioje aprašomas, tai jisai ir reikš. Dažniausiai jisai reiškia apie kažkokius simptomus, kažkokius pojūčius, kuriuos sukelia vadinama somatizacija. Tai reiškia, kad žmogus turi tam tikrus ar psichologinius dalykus, ar socialinius, na, kažką, kas turi naudos pasireikšti per kūną. Pavyzdžiui, galima pasakyti, kad šuo šeriasi psichosomatiškai. Ne? Atėjo pavasaris, jam reikia nesukaisti, tai jisai jam karšta, tai jam krenta plaukai. Tai gali taip atsirasti, pavyzdžiui, psichosomatinis skausmas vaikam. Reikia mamos meilės dėmesio, gaunu meilės dėmesio, kai skauda pilvelį. Ir man skauda pilvelį. Vaikas nemelagis, nenori apgauti savo mamos. Jam iš tikrųjų skauda. Ir taip pat psichosomatika gali turėti terminus, gali turėti reikšmę, kada žmogus serga tam tikra liga, kuri daro įtaką, realią įtaką jo psichikai, arba psichinė liga, kuri daro realią įtaką kūnui. Pavyzdžiui, labai dažnai aš dirbu su studentais, su rezidentais, ką va, tenka padėti išmokti jiem, tai yra suvokimas sergantis lėtinėm ligom ir senstantis žmonės kenčia nuo to. Tokį paprastą dalyką suvokti, kad žmogus kenčia, nes jaunas žmogus gali suvokti skausmą, gali suvokti nepatogumą, o štai kančios, kaip jausmo, kad kažkas neturi prasmės, nes jaunystė pati iš savęs prasminga, dažnai nesupranta. Ir pavyzdžiui, gali, dažnai pastebiu, kad gali nesuprasti, kad tarkim, ilgą laiką buvęs padidėjęs kraujospūdis, cukrinis diabetas, įvairūs įvykiai gyvenime gali atimti žmogaus gebėjimą kokybiškai miegoti. Žinai, nėra sutrikimas pats iš savęs, tai tas praradimas kokybiško miego gali būti toks pat kaip žili plaukai ar rūkštėta oda. Žmogus ateina ir klausia, ar gydytojas galėtų padėti geriau miegoti. Ir tai gali galvoti, ar pavyzdžiui, nelygi oda lyga ar nelyga. Ir vienus gydytojus nervuoja tai. Kokios dažniausios formos šiaip yra galima išskirti mes formas? Psichosomatikos? Taip. O taip. Skausmai ir yra tas dažniausias dalykas. Taip. Turbūt pats dažniausias yra apatinės nugaros dalies skausmas ir virškinimo sutrikimai. Apatinės nugaros dalies skausmas, jis toks įdomus yra tuo, kad žmogus yra stuburinis gyvūnas. Ir jeigu stuburiniai gyvūnai yra pažeidžiamas nugaros meninis, pažeidžiamas stuburas, jam gali ištikti natūrali mirtis iš vadinamo šoko. Tai yra, va, pavyzdžiui, nu, gal neskauda, gal nieko neatsitiko, nieks nenukrujavo, bet mirė organizmas. Ir jeigu mums yra kabinamas kažkas nugaroje, gali būti siaubingas skausmas su lydinčia apatija, beviltiškumu ir labai baisiais išgyvenimais psichologiniais, kurių dalis žmonių nežino net kaip sutalpinti. Iš vienos pusės tavo kūnas tau sako, viskas, aš miriau. Aš nebepabėgsiu nuo plėšrūno,
tavo socialinės smegenys sako, taigi viskas gerai, taigi va, žiūrėk, gavai nedarbingumą, palisėjai čia nais, gaunasi toks konfliktas, kas laimės? Prigimties ir tai prigimties konfliktas su realybe. Taip, ir kartais būna, kad kai serga, pavyzdžiui, gali būti depresijos vienintelis simptomas, tai nugaros skausmas. Tai yra, kad nugara tokia vat ypatinga vieta. Taip pat yra ir su virškinimu. Gastroenterologai tai turbūt yra arčiausiai prie gyvenimo priverstų tapti psichoterapeutai specialisto, nes šiaip žmogus sveikas nejaučia nei savo širdies plakimo, nejaučia savo virškinimo. Ir vis dėlto, jeigu su širdim sunkiau ją pajausti, bet su virškinimu, jeigu mes susikauptume, mes visi galime jausti. Ir virškinimo pojūčiai, virškinimo gebėjimas yra taip smarkiai susijęs su jausmu, kiek esi mylimas, ką turi mylėti, su saugumo jausmais, kad kartais, jeigu yra lėtinės žarnyno lygos arba būklės, tai keista, kad neina ligonių kasų apmokėjimas iš karto ir gastroenterologui, ir psichoterapeutui. Nes nežinau, kas gali būti, pavyzdžiui, labai jau čia laimingas, jeigu reikia bėgioti į tualetą kas 5 minutes. Truputį keltų įtarimų, jeigu žmogus sakytų, man viskas gerai psichologiškai, man tas gyvenime problemų nepridarė. Kaip Jūs manote, ar gydytojai pakankamai tam skiria dėmesį, psichosomatikai turiu minėje, nes aš bent jau asmeniškai susidurdamas su kai kuriais gydytojais pastebiu, jog tai tampa tam tikrų stebuklingų žodžių, kuris tarsi leidžia gydytojai per daug nesigilinti toliau jau jos. Ai, tai čia psichosomatika, tai čia jau ne mano problema. Na, labai drąsūs gydytojai, labai drąsūs, nes aš susiduriu, kad gydytojai dažnai skiria jai per daug dėmesio, kadangi esant psichosomatikai negali diagnozuoti ligos. Na, pavyzdžiui, o pamatai, kad tikrai turėtų būti tam tikra liga. Simptomai yra, viskas yra. Dabar tu padarysi tyrimą ir jame ten padėsi varnelę, kad matai tos ligos simptomą. Valio, padarai tyrimą ir nėra. Vaje, ką dabar daryti? Nu, tai padarysi dar 10 tyrimų. Iš tikrųjų, dažnai nuo psichosomatikos kenčiantis asmenis būna tiek tyrimų praėję, tiek specialistų ir dažnai jų nepaleidžia gydytojai. Tiesiog tyrė, jau ten, nežinau, trečias lygis, trečią kartą ištyrė, jau tiek jie patys pinigų išleido ir tada jie kažkaip pakliūna pas psichoterapeutą, kartais giminės nutempia, kartais jam labai dažnai netyčia jis iškliūna, nes ligoniniai, pavyzdžiui, dažnai paguldo ligoninį ištyrimui kokį 10 kartų ir ateina pas juos psichologas tiesiog, na, nes kodėl gi ne. Ir staiga, daktarė, žinokit, pirmą kartą gyvenime kažkas mane išklausė, pirmą kartą kažkaip liktai pasijutau geriau. Ir, nu, tada, nors, nežinau, kaip gydytojai, nors galvą į stalą daužyk ir galvoja, ar tu pats kvailas, ar sistema kvaila, tikrai yra visiškai kaip savo ausų nematyti, taip psichosomatikos atveju nematyti, dėl ko jinai yra, yra absoliučiai normalu. Gydytojai, kurie, tarkim, nuspręstų, kad kažkas yra psichosomatika, va taip va iš karto, tai yra arba tokie geri gydytojai, kad tik pasidžiaugti galima, nes atėjo pacientas, tikrai psichosomatinis, pamatė, iš karto nukreipė ten, kur reikia, pasakė, kur reikia, o ne iki čia, ir išgelbėjo žmogų nuo visokių ten kolonoskopijų, kompiuterinių tomografijų, badimų, nu tikrai labai tam žmogui padėjo, nes nukreip negaišo tyrimams, kurie nieko neduos. Arba yra, sakau, labai drąsus, nes o kas, jeigu ne psichosomatika? Jei pražiūrėjo kažką, tai ar taip, ne? Taip, čia to labai bijo tie daktarai, kur padaro 100 tyrimų. Arba o kas, jeigu tenais tiek yra ryški psichosomatika, kad žmogus, va, pavyzdžiui, gerai, tu išvijai, jam yra tai blogai, yra tokioj kančioj, galbūt dar pajuto gėdą, kaltę dėl to, kad atėjo pas tave, kai tu tai pasakei, ir nežinau, nuėjo namo ir šoko pro langą. Tai tokių gydytojų, žinokit, nu, mažai. Labai sunku dirbti tokių gydytojų, labai sunku, nes jeigu tavęs nepribaigs perdegimas, tai gana greitai prisidarysi problemų, aš taip sakau savo rezidentam. 8. punktas, apie kurį aš norėjau pakalbėti, tai apie pacientų reakciją į tai, kas jam yra diagnozuojama, šiuo atveju, gal psichosomatikos atveju, nes dažnai žmonės būna pikti, išvarginti ir ilgos diagnostikos, apie kurią jūs kalbėjote, ir kuomet nepavyksta kažko tais konkretaus surasti, jei gydytojas ieškojo ir nieko nerado. Kaip jūs išlaiko tą santykį, kad jisai būtų kiek galima harmonijoje, kad pacientas būtų patenkintas gydytojo darbu? Aš kalbu konkrečiai apie psichosomatinius pacientus, nes visgi atėję žmonės pas savo gydytoją kažką tikisi išgirsti, o ne išgirsti, kad kaip ir viskas gerai su jūsų organų sistemom, tik tai vat, yra problema psichosomatika. Toks paaiškinimas, kad yra psichosomatika, dažnai nesiskiria nuo paaiškinimo, kad jums yra bakterinė infekcija ar kad yra koks įgimtas ten
kanalėlio nesuaugimas. Nes tu kaip gydytojas nenukabini to nuo lubų, nepasakai, ne, aš čia taip pagalvojau, tau turbūt psichosomatika taip jaučiu. Paaiškini, kodėl tu taip galvoji. Ir labai daug pacientų priima labai džiugiai tokią idėją, nes o, tai gal gydymui nereiks gerti tų vaistų, nuo kurių man buvo bloga. O, tai šitas gali būti gydoma ir stacionare, kur galėsiu atsigulti, nereikės vaikščioti į polikliniką nuolat. Jeigu gydytojas nenaudoja psichosomatikos kaip būdo išmesti pacientą tais atvejais, kai negali priimti, kad jis nežino, ką daryti, kai pats gydytojas nežino, negali priimti savo ribotumo ir pradeda gintis nuo paciento diagnozėm, tai absoliuti dauguma labai gerai priima diagnozę. Taip, yra dalis pacientų, kurie nori išgirsti tam tikrus dalykus ir tam yra kartais priežastis, kodėl jie nori išgirsti vieną ar ne kitą, bet psichosomatika nėra išskirtinė. Kaip žmogus kažkas norėjo išgirsti, kad jam tarkim vėžys, taip kažkas norėjo išgirsti, kad jam psichosomatika. Čia nėra išskirtinis dalykas kažkur. Išskirtinesnė šita grupė gal yra tik tai tame, jog mūsų medicina yra labai gynybiška. Numirt nuo psichosomatikos yra sunku. Tai, vat, norėjau paklausti, ar jinai gali būti pavojinga, na, jūsų nuomonė? Jūs ne. Galėtumėte žvelgti kažkokią tais grandininį pavojį? Jeigu mes laikysim, jog psichosomatika yra tai, ką padaro mano kūnas tam, kad man būtų geriau taip, kaip jisai supranta, pavyzdžiui, yra išmokęs, kad jeigu skauda, tai tavim rūpinasi kiti. Tai negali manęs nužudyti tai, kas yra nutaikyta į mano išgyvenimą. Paradoksas būtų. Ir va tame dažnai būna labai baisu, kad tada, pavyzdžiui, psichosomatinis skausmas, jisai kadangi ateina iš sveikos skausmo suvokimo dalies, gali būti stipresnis negu psichosomatinis skausmas. Tai jisai niekada negali nužudyti. Bet jeigu, pavyzdžiui, gydytojai pradeda labai bijoti, kad gali kažką pražiūrėti, padaryti klaidą, arba pradeda kartais kai kurie gydytojai galvoja, kad nu mes čia gydytojai savo, visi psichiatrai savo ir dar priranda visokių įrodymų, kad jų ten kortelės jų ten atskiros, jie net nesidomi ten, nežinau, kaip veikia vaistai nuo spaudimo, ta prasme, visiškai atskiras pasaulis, nu kaip psichiatrui, kaip nukreipti kunigui ar nukreipti socialiniam darbuotojui, dar ten keiščiau yra ir tiesiog net negalvoja, kad ir jie galėtų pagalvoti apie psichinius diagnozes. Noriu priminti laidos klausytojams, kad šiandien laidą kalbėmės su šeimos gydytoja, psichoterapeute Juste Latauskine. Ir mes kalbamės apie tokią ribą tarp fizinių ligų ir psichikos sveikatos sutrikimų, psichosomatiką. Dar pakalbėsime ir apie hipochondriją, tai yra perdėtą susirūpinimą savo sveikatą. Likite kartu su LRT radio, čia laida Tuzinas. Tuzinas. Eteryje laida Tuzinas, prie mikrofono Ignas Klėjus. Šiandien laidoje kalbamės su šeimos gydytoja, psichoterapeute Juste Latauskine, kalbamės apie psichosomatiką, bet sakėme, kad dar ir pakalbėsime apie hipochondriją ir kitas punktas yra apie tai. Hipochondrija tai apibūdinama kaip tam tikras kažkoks perdėtas susirūpinimas savo sveikata. Hipochondrija toks senas terminas, jis dabar nebenaudojamas gydytojų. Jisai daugiau šnekamosios kalbos, jis tokio lygio kaip, pavyzdžiui, psichopatas, ką jis reiškia, nieks nežino. Tai, kas anksčiau buvo vadinama hipochondrija, yra nerimas dėl sveikatos, nerimo sutrikimas, kurio objektas yra sveikata. Ir jinai gali būti persiekiojančio arba vengiančio tipo. Persiekiojančio yra, štai pavyzdžiui, aš nerimauju, jog man galėtų būti žarnyno vėžys ir dėl to mano mintis nuolat sukasi apie tai. Aš nuolat jaučiu nerimą. Tada aš galiu turėti gretutinių kažkokių savybių savo asmenybės arba sutrikimų. Pavyzdžiui, aš turiu hipochondriją, kaip sakėte, va turiu nerimą dėl konkrečiai šitos diagnozės ir dar turiu obsesinį kompulsinį asmenybės sutrikimą. Ir aš daugiau apie ničnieką negalvoju, visos mano mintys yra užimtos, kad man yra tas vėžys. Aš vis tikrinu ir tikrinu ir tikrinu ir vis negana, vis nepajaučiu ramybės, vis mano kančia nesibaigia. Ir tai gali būti vengiančio tipo. Tai yra, aš esu visiškai ramus, kad man to nėra, tas ramumas yra netikras, tiesiog man mintis apie tai yra ant tiek baisi, kad aš apie tai negalvosiu ir to nepastebėsiu iki tol, kol tai bus neišvengiama. Aš negaliu pasituštinti, bet nieko tokio gal man tik užkitėjo viduriai. Teka kraujas man iš išrangės, na, gal hemorojus, kam nebūna, man iškrito gabalas iš pilvo, na, gal kažką suvalgiau, nežinau, nuvežė artimieji priėmimą, daktarę, kur man pasirašyt, man viskas gerai. Tai irgi nerimas dėl sveikatos, hipochondrikas, bet vengiančio tipo. Dar kažkas, pavyzdžiui, pakalbėjo, kad tai galėtų būti vėžys, viskas, numiriau nuo streso, net nekalbėk, prišauksi ligą, net nežiūrėk, kodėl tu klausi, kodėl tau įdomu.
nerimas dėl sveikatos, tam, kad jis atsitiktų, turi būti žmogui kažkoks įvykis atsitikęs. Jisai arba dažniausiai turi arba susidurti su tokio lygio problema, kad jinai jam sukeltų nerimo sutrikimą, arba jis turi tą stebėti. Pavyzdžiui, nerimauti dėl sveikatos labai dažnai, pavyzdžiui, nerimauja, būna kreipiasi jaunos merginos, jauni vaikinai ir labai nerimauja dėl tam tikrų ligų. Pasikalbėjus, aiškėja, jog jų tėvai jiems anksti gyvenime mirė dėl tų ligų. Tos lygos labai jiems mažai tikėtinos yra, bet tiesiog jie pradėjo savarankišką gyvenimą ir suaktyvėjo nerimas. Tai tikrai, vadinamo, hipochondrikų nėra daug pas šeimos gydytoje, kadangi pats sutrikimas nėra dažnas. O kaip jūs vadinate tuos pacientus, kurie nerimauja dėl savo sveikatos, bet tai nėra kažkoks nerimo sutrikimas, bet... Tiesiog yra... nerimautojais. Na, visi mes dėl kažko labiau nerimaujam. Kas dėl karo labiau nerimauja, kas dėl astrologinios prognozės, o kas dėl sveikatos. Gali žmogus, pavyzdžiui, yra profilaktiniai tyrimai, pavadinkim, sveikas nerimautojas. Na, jis tiesiog labiau susirūpinęs sveikatos klausimais, o ne, tarkim, savo finansiniais ar kultūriniais, ne kitais klausimais. Jis ateina pasitikrinti profilaktiškai ir jisai, pavyzdžiui, yra linkęs padaryti keliais tyrimais daugiau. Jisai sutinka. Arba jisai norėtų daugiau keliais tyrimais. Labai svarbu, kai yra sutrikimas, vat hipochondrija, kada yra nerimo sutrikimas, šita būklė žmogui neša neapsakoma kančia. Ir kai kurie gydytojai, kurie pajunta tą kančią empatiškai, čia vat empatija jom labai dažnai pakiša koja, jie nežino, ką su ja daryti, tai retas dalykas. Tai svetimas jiem dalykas, tai neatpažįstamas dalykas. Ir jie pradeda gintis nuo jos arba pykstant paciento. O pykstant paciento, nes, na, juk neteisinga, kad pacientas kenčia. Kamgi aš čia dirbu? Ašgi dirbu, kad tu nekentėtum. Kaip sveikam nerimautojui padariau tyrimus, parodžiau, o tu padarom dar kartą. Netikiu. Čia kažkoks kleckas. Ne. Padarom rytoj dar kartą. Kadangi mes gyvename grupėmis žmonės, mes esam socialūs padarai, labai retai nepavyksta užmėgsti jokio kontakto tarp specialisto ir gydytojo. Tai labai dažnai, jeigu kenčia gydytojas arba kenčia pacientas, ta kančia, na, jinai plinta, jinai pasidalina, kaip pavyzdžiui, vat ateitų linksmas pacientas ir visiems linksma, visiems smagu, ne? O neduota papasakotų, visi juokiasi. Ateina kenčiantis pacientas ir visi gydytojai pradeda nuo jo kentėti. Bet ne visi gydytojai moka atskirti, kur ta kančia yra paciento sukelta, kur jinai yra dėl to, kad pat pacientas yra dideliai kančioj, o kur jie yra kartu joje, pavyzdžiui, dėl sisteminio dalyko, kokio absurdo, kuri abu turi tiesiog atkentėti, nu taip yra, nu lyja, ant abiejų lyja, nei vienas skėčio neturi, nu ką dabar, nereiksi vienas kitą, kodėl tu skėčio nepasiėmė, nu tiesiog reikia išbūt. Kitas punktas yra labai panašus, jis yra pavadinimu kiberchondrija. Kiberchondrija, jei taip apibriežti, tai yra savo ligų diagnozavimas interneto pagalba ir paieškos pagalba, na, tiesiog vedant simptomus. Ir dažniausiai kiberchondrija, sakoma, kad dažniausiai pasirinkama blogiausios išeities liga, pats pacientas pasirenka. Kaip manote, kodėl pasitikėjimais, tokiais skaitmeniniais patarimais yra kartais didesnis nei konkrečiu žmogumi, tai kalbant gydytoju? Kaip manote, kas lemia tokį kartais disbalansą, kuomet pasitikima tai, ką perskaitai, galbūt internete, nei pačiu savo gydytoju? Arba gydytojas nepatikimas. Na, tikrai būtų truputį įtaru, jeigu eičiau ir visais iš eilės pasitikėčiau, ne? Tai jeigu gydytojas kažką yra padaręs, arba man primena žmogų, kuriuo aš negaliu pasitikėti, tai sveikas protas sakytų jo netikėti. Ir labai dažnai, vat, kalbant apie internetą, tai remia parasocialinės savybės. Tai, kad, kaip minėjau, mes esam socialiniai padarai ir mes turim gyventi grupėje. Mums yra svarbu, jeigu mes neturim grupės, mes neturime šeimos, mes neturime tautos, nu, mes neturime kažko didesnio, ką mes priklausome, tai gali būti mirtinas dalykas mums. Geriau mirti, negu būti vienam. Ir štai, kad tu atsidarai internetą, pavyzdžiui, o kažkoks forumiukas, 100 žmonių rašo ir man tai buvo ir aš šitą jaučiau. Ir tavo smegenys neklausia, gal čia robotas parašė, gal čia botas. Bet taip nuostabu, tu ne vienas, tu pagaliau radai kažką. Ateini pas daktarą, nu gerai, slaugytoja dar sėdi, nu 5 žmonės laukiamajam, su kuriais pasipikai ar gal mielai pakalbėjai. Bet vis tiek, kokia pagunda, kaip nuostabu. Štai
yra daug žmonių, su kuriais tu gali identifikuotis. Tu jų vardų nežinai, bet tu turi įrodymą, kad jie egzistuoja, nes kažkas parašė, kad tai būna, kaip tau gali būti. Tai vadinama parasocialumu. Vienų žmonių smegenys yra natūraliai įlinkusios. Jie tiesiog labai draugiškai. Gali skaityti žurnalą apie garsenybės, gali žiūrėti serialą ir išgyventi tarsi, tarsi tau vyktų tie dalykai. Gali paskaityti net apie vėžį ir išsigąsti, kad tu sergi, nes ir tau svaigsta kartais galva. O kai kurie yra tiesiog vieniši. Ir kadangi ateini pas gydytoją, matai kaip žmogus, ar ne, nori su jo bendrauti kaip žmogus, o gydytojas atrodo šneka su tavim kaip su daiktu, arba iš vis net nepakelia akių nuo savo kompiuterio, tik dar labiau apleistas pasijunti. Ir gydytojas gali taip jaustis. O tada atsidarai internetą, lengvai pasiekiama, parašyta tau suprantama kalba, ne kaip daktaras šneka kažkokiais žodžiais, hipochondrija, kažkokia psichosomatika, kas čia per žodžiai, blogai man yra, skauda, kodėl nekalba taip. Nu ir tai yra malonu. Bendraminčių tam tikra paieška. Yra visiškai natūralu ieškoti apie save informacijos. Yra natūralu, kad žmonės naudojasi internetu. Čia kaip galėtų būti, nežinau, bibliochondrija, nes buvo bibliotekos, ar kokia kaimyno chondrija, nes turi kaimyną. Hipochondrija, nerimas dėl sveikatos. Jeigu yra persekiojančio tipo, tai žmogus, jeigu nenueis internetais, ateis į ligodinę. Jeigu yra vengiančio tipo, tai pavyzdžiui, gali būti tokio didelio laipsnio, kad žmogus net negali naudotis internetu, nes atsidaro skaityti kokį naujienų portalą, o ten reklama, ten gydytojai jo nekenčia, pamatė žodį gydytojai, uždarė tą portalą, nes nu, fui, nenori net skaityti, apie ką ten gydytojai. Labai svarbu, kai yra nerimas dėl sveikatos, pats nerimas kelia žmogui kančią. Kai žmogus tiesiog yra smalsus, tiesiog domisi dalykais ir tiesiog pasiskaito kažkur ir patiki tuom, kom patiki, na, tai gali kartais privesti prie kuriozinių, kartais pavojingų, kartais labai naudingų situacijų, bet kančios ir problemų, nu, tas labai retai, kad padarytų jam ar jo gydytojui. Labai smagu būna pacientai, kartais paskaito, ateina, papasakoja, ką paskaito, dažnai skaito atitinkamai savo išsilavinimui, savo intelektui, savo prieinamumui savo socialiniai aplinkai. Ir aišku, jeigu būčiau gydytojas ir jam nuolat tų pacientai sakytų, kaip, nu, galvočiau, kokias nesąmonės jie skaito, aš pagalvočiau, gal aš net ten dirbu, ar ne, nes akivaizdu, kad aš nežinau, ką mano pacientai skaito, aš esu neapsišvietęs jiem aktualiuose dalykuose, lygose ir jų lygyje. Kaip minėjau, kaip psichoterapijoje, kad jeigu, nu, aš neturiu pinigų psichoterapijai, tai gali būti, kad galbūt pirmas dalykas, nereikia man tos psichoterapijos, gal man reikia, nu, bažnyčios, gal man reikia dvasinio vadovo, kur mes nedėsiai eisim per miškus ir grybus rinksim, o gal kaip tik klausimas, kad kodėl aš tų pinigų neturiu ir reikia man tos psichoterapijos, nes aš turėčiau turėti jam pinigų. Tai čia mano sutrikimo požymės. Aš jų nepasidarau, nežinau, dirbu už dyką, pavyzdžiui, visiems. Ir visiškai pabaigė paskutinis dalykas, apie kurį norėjau pakalbėti, 12 dalykas, tai apie gydytojo vaidmenį. Nes istoriškai tai gydytojo vaidmuo žmogaus gyvenime, jis, galima sakyti, kito, transformavosi įvairiom formom jisai buvo. Kaip jūs manote, kokį dabar vaidmenį užima gydytojas, nes dažnai sako, kad tai yra paslaugų teikėjas. Bet kaip jūs manote, ar tai turėtų būti kažkoks gyvenimo mokytojas, vaistų skyrėjas, gyvenimo patarėjas, ar tiesiog paslaugų teikėjas? Žodis paslauga labai skiriasi nuo to, kas ją sako. Pavyzdžiui, diskutuojant su užsienį dirbančiais gydytojais, kuriuose šalyse pasakymas, kad tau teikiama paslauga yra su tokia absoliučia pagarba sakomas, kuriame tiek visko telpa, tai telpa, kad aš ateinu pas tave apmąstęs, kodėl aš pas tave ateinu. Aš ateinu pas tave priimdamas tavo kainą ir šitos pinigus skirdamas, investuodamas į save. Aš ateinu pas tave mokėdamas, pirkdamas paslaugą, kaip priimdamas formą priklausimo sociumui, kad mokėsiu mokesčius. Aš ateinu kaip kultūringas žmogus pas kitą kultūringą žmogų ir laikau, kad mus visada sies pagarba. O yra tokių, kur paslauga, tai vergovės forma, ne, moku pinigus, daryk, ką liepiu, ne, tu vergas mano esi. Tai tikrai negaliu atsakyti. Ką galiu pasakyti, kad šiuo metu Lietuvoje, nors mes turime gana, nu, turim blogų dalykų, visi jų turi, bet tuo pat metu mes turim labai laisvę gydytojui pacientui turėti įvairų santykį. Ypač pirminiai grandyje. Gali pas mane ateiti pacientai, kurie, nu, grinai, nori nusipirkti paslaugą. Duok man šitą mokamą tyrimą, tą mokamą tyrimą, tą mokamą tyrimą ir aš pats sugalvosiu, ką čia reiškia. Nemokėsiu už tai, kad tu pagalvotum, nereikia man. Fu. O gali būti tokių, kur, nu, daktarė, nu, paklausykit manęs, vaikai išvažiavo mano.
Ar dėl to, kad susirgau, ar dėl to, kad nesusirgau, ne? Pafilosofuokime dabar. Kas yra labai gerai, kad mes Lietuvoje galim pasirinkti šeimos gydytoją. Ir jų yra tokių įvairių. Aš kai pradėjau dirbti, kai buvau studentė, galvojau, kad va, tai bus vieni daktarai bus geresni už kitus. Ar ne, svarbiausia yra rasti gerą daktarą, kad yra kažkokia hierarchija. Va, atsidarysiu kokį, nežinau, tenais portalą. Geriausių visi... gydytojų sąrašą. Jo, pažiūrėsiu patį pirmą, jeigu pa šitą pakliūsiu, tai liuks labai bus. Ir tada aš kaip pacientas gydausi ir žiūriu, kad mano gerasis gydytojas, mano kaip paciento, turi vien tik neigiamus atsiliepimus. Galvoju, kaip taip gali būti. Ir jie teisingi. Ir tiesa, kad gydytojas, pavyzdžiui, apreikia, kad kaip gyvulys atėjai ir išvaro iš kabineto. Vaje, aš kaip būsimas gydytojas, tai man taip pat, nu, aš ateinu su savo nerimu dėl sveikatos, aš prisiskaičiau visokių dalykų. Tai, kad aš įstojau į mediciną, tai reiškia truputį, kad turbūt, jeigu liepia mokytis, tai mokausi, jeigu liepia, tai einu kažkur. Reikėjo atsparumo gerai mokytis. Ir ateinu pas daktarą su savo sąrašėliu, kas man yra, daktaras pamato sąrašėlį, pažiūri akis, von iš čia, išėjau, reiškia, esi sveika. Vieną kartą atėjau be sąrašėlio, nosis raudono, sirgi, sėskis. Tai man tai labai gerai yra. Mes galim Lietuvoje pasirinkti gydytoją. Ir reikia tuom, kol galime naudotis. Yra visokių idėjų, kad gal to negalėtų būti, nes tokios idėjos, kad visi daktarai vienodai geri, ne, kad visi dirbtų kaip robotai, kol to neturim, tai yra nuostabu. Noriu eiti pas daktarą, kuris išvarytų iš kabineto, galiu nueiti. Noriu, kuris nemokėtų išvaryti iš kabineto, galiu eiti. Visokių yra. Tikrai nėra pasirodo tokio dalyko, kaip geri daktarai ar blogi, rūpestingi ar nerūpestingi. Kaip ir su psichoterapeutu. Kažkaip sutapo mūsų įsivaizdavimu apie tai, ko mes čia ateiname vienas ir kitas ir mums gerai. Nesutapo, nu, negerai. O medicinis draudimas, jeigu viskas gražiai aprašyta, viskas tvarkingai, apmoko konsultaciją. Tai nuostabu. Ačiū Jums, gerbiamą Justį, už pokalbį. Aš tik laidos klausytojams primenu, kad šiandien laidoje kalbėjome apie, kaip ir girdėjote, santykį, gydytojo santykį su pacientu žmogumi, kalbėjome apie psichosomatiką, apie ribą tarp fizinės ir psichikos sveikatos. Ir jei visos laidos neišgirdote, laidą dar kartą galite paklausyti lrt.lt radiotekoje. Šiandien laidoje kalbėjome su šeimos gydytoja psichoterapeute Juste Latauskine. Laidą vedė Ignas Klėjus. Čia buvo laida Tuzinas. Grįšime kitą savaitę tuo pačiu laiku. Likite kartu su LRT radiju. Iki.